Nuo 2009 iki 2017 metų Škoda gamino, na, sakykime, vidutinio dydžio crossoverį, kuris atrodė kiek keistai, ir jis vadinosi Yeti. 2017 metais jo gamyba buvo uždaryta ir Škodos gamoje atsirado naujas vidutinio dydžio crossoveris pavadinimu Karoq. Ir šis modelis pernai metai žurnalo Auto Express buvo netgi apdovanotas metų naudoto automobilio titulu. Na, Škoda Karoq, kurią pristatinėjom šiandien, yra pagamintas 2019 metais po kapotu silpnas 1,6 darbinio tūrio dizeliukas su vos 116 arklio galių, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai priekiniai, bet yra ir visų varomų ratų pasirinkimas, na, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 156 gramam vienam kilometrui. Tai yra pirmoji ir kol kas vienintelė Škoda Karoq karta. Jos gamyba, kaip minėjau, prasidėjo 2017 metais ir naują tokį automobilį galima įsigyti ir iki šiol naujose Škoda salonuose, tik truputėlį pasikeitusi, nes 2021 pabaigoje Škoda išleido faceliftą. Skirtinga galia turinčių variklių šiame modelyje yra 9. Pats silpniausias ir tas, kurio tikrai nerekomenduoju rinktis, yra 1 litro darbinio tūrio benzinas su 110 arklio galių. Jis silpnas ir turi pakankamai didelę sąnaudas, tai jį apeikit. Patys galingiausi 2, abu 2 litrų, abu su 190 arklio galių, tik, na, pagal jūsų norus vienas galėtų būti dizelinis, kitas benzininis. 2017 metais šis automobilis atsiradęs pardavimuose, žinoma, dalyvavo Euro NCAP saugumo testuose ir puikiai pasirodė, pelnydamas 5 saugumo žvaigždutės iš 5. O jeigu ieško tokio automobilio šiuo metu, tai autoplius.lt portale pasirinkimas pakankamai didelis, nuo pigiausių iki brangiausių, įvairių skirtingų komplektacijų galite rasti, bet skelbimuose pagrindė dominuoja dizelį. Tai aišku, jeigu ieškot benzino, tai paskubėkit, nes modelių vos keli. Žiūrint į kėbulą, akivaizdžiai matosi, kad Karoqas šiek tiek sumažinta Kodiako versija. Šitie siauri žibintai su atskirai žibintais apačioj ir chromo apvestos priekinės grotelės, tai jau lyg ir Škodos antspaudas mūsų rinkoje. Žiūrint iš šono, akivaizdžiai matosi, kad automobilis nėra jau toks didelis, jo ilgis vos 4,38 m. Tuo tarpu aukštis nuo žemės visai neblogas, jis siekia 20 cm, tai vieną ar kitą kliūtį pervažiuoti tikrai galėsit. Na, ypatingų detalių čia tikrai nėra, originalų Škodos 17 solių ratlankiai, chromo apdailos aplink langus ir, kas man labai patinka, turim stogo bagažinės laikiklius. Na, o galia jokių ypatingų detalių nėra, tai apie nieką čia ir nepasakosiu, tik leisiu jums pasižiūrėti. O kol žiūrit, pasidžiaugsiu, kad Škoda nepadarė jokių netikrų plasmasinių duslintuvų. Čia yra tiesiog buferis, o tikri duslintuvai slepiasi už jo. Interjero dizainas puikiai priderintas prie kėbulo dizaino, nes viskas kaip ir ten, taip ir čia atrodo pakankamai santūriai, bet išties minimalistiškai ir stilingai. Turim įprastų spalvų interjerą, tai tamsios sėdynės, tamsi centrinė konsolė, šviesios lubos, kaip ir daugumoje automobilių. Dar turim keletą šviesios blizgios spalvos apdailų, kuri truputėlį jau pasitrynusi vietose. Keletą chromo apdailų aplink ortakius, bet iš esmės viskas yra neblogai. Pažiūrėkime į kokybę, tai čia, na, plasmasės truputėlį įsispaudžia, ten, kur dedu oil alkūnę ant porankio, tai labai minkšta, labai malonu. Čia truputėlį kiečiau, bet ne tai blogai, aišku, leidžiantis žemyn, plasmasės truputėlį pakietėja, bet situacija nebloga, surinkimo kokybė irgi nebloga, o tai, kad automobilis nuvažiavęs 177 tūkstančius ir nėra labai nusitrynęs, tai irgi kaip ir liudija apie neblogą medžiagų kokybę. Tik aišku, silpnoji vieta, kaip minėjau, yra tos blizgėsios detalės. Sėdynė šioje komplektacijoje pakankamai paprastos medžiaginės, truputėlį prilaiko iš šonų, lyg bandytos kažkaip padailinti, bet nieko ypatingo. Pats sėdėjimas yra pakankamai patogus, sėdynė yra, na, ir šiek tiek minkšta, ir šiek tiek kieta, tai man jį labai patinka. Kas mane nustebino, tai jį ypatingai daug išsikelia į viršų, tai jeigu esat net 1,50 m, tai ko gero tokį automobilį pavairuoti jums pavyktų, nes kaip matot, vis dar keliuos, galiu prisitraukti labai arti, atsistumti labai toli ir būdamas didelis vairuoti automobilį. Nežinau, su sėdynėm situacija lygiai labai gera, aišku, norėtųsi, kad jos būtų valdomos elektra, bet tada jau reikia ieškoti geresnės komplektacijos Karoqo.
Multimedijos ekranas iš tikrųjų pakankamai gero dydžio ir tai nėra pats didžiausias multimedijos ekranas šiame automobilyje, galėtų būti ir dar didesnis, bet iš esmės dabar apie multimediją pasakysiu daug gerų dalykų, nes man atrodo, kad savo klasėje ji yra viena pačių geriausių. Nes veikimo greitis geras, visos reikalingos funkcijos yra, vizualizacijos gražios, navigacija veikia labai greitai ir greitai reaguoja, plus turim daug įvairių nustatymų, galim stebėti, kaip mes važiuojam ekologiškai, neekologiškai, pagal tą keist savo važiavimo ritmą. Žodžiu, viskas labai labai gerai ir čia ko gero dedu vieną didžiausių pliusų šitam automobilį. Klimato kontrolė dviejų zonų, čia nėra daug ką pasakot, keletas ratukų, keletas pagrindinių valdymo mygtukų, čia perprasit per pirmas dvi minutės. O jeigu žiūrėdami tokį automobilį, štai čia abiejose šonuose randat tuščius mygtukus, tai jums turėtų pasakyti apie tai, kad toks automobilis neturi sėdynių šildymo. O gaila. Vairuotojo rodmenys nėra skaitmeniniai, jie analoginiai, visiškai įprasti, spidometras, tachometras, temperatūra ir kuro likutis. Per vidurį dar turim man labai patinkantį ir iš tikrųjų daug informacijos talpinantį borto kompiuterį, kuris yra valdomas taip pat, kaip ir apie multimediją sakiau, pasakysiu čia, vieno patogiausių savo klasėje multifunkcinių valdymų. Viskas labai paprasta, atsisėsit 10 minučių ir viską perprasit, per skirtingus meniu pereit labai lengva, mygtukai suprantami, jeigu ieškosit, kur slepiasi autopilotas, tai jis slepiasi ant posūkių rankenėlės. Pats vairas malonus lietimui, apsiūtas oda, nedidelis, su gražiu naujoju Škoda ženkliuku ir vėlgi, kaip kalbant apie sėdynės, taip ir čia gaila, kad nešildomas. Na, o dabar dėtuvės, kurias išduosiu, man čia irgi visai patinka. Durysi, pakankamai didelė dėtuvė, tilptų ir didelis vandens butelis ir nemažai kasdien vežiojamų daiktų. Toliau turim kairiai pusėj mano mėgstamą dėtuvėlę pasidėti piniginę. Štai čia dėtuvėlė su bevieliu telefono pakrovimu, kur telefonas puikiai telpa, USB jungtis, 12 voltų jungtis. Štai čia turim du padelį laikiklius, dvi vietas įsidėti kažkam ir vieną vietą, kuri atrodo kaip veidas, įsidėti centam ar kortelėm. Tada turim dar papildomos vietos porankyje, turim nemažą dėtuvę štai čia, turim nemažą dėtuvę štai čia ir vietą pasidėti savo akiniam. Tai Škoda yra tikrai praktiškas automobilis. Na, dabar vietos kiek jis gale, taigi visada sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju, mano keliam vietos sočiai, mano galvai vietos dar daugiau, kojos gali laisvai breakdancing. Tai vietos žiauriai, žiauriai daug. Ir nepaisant to, kad transmisijos tunelis yra didelis, persikelti iš vienos pusės į kitą nesudėtingai ir ko gero net trysia truputėlį pečiais pasispaudę, galėtume per daug nesudėtingai važiuoti. Toliau turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, ant kiekvienos sėdynės šono taip pat po puikia kišenėlė įsidėti telefonui. Turim porankį su dviem didesniais ir vienu mažesniu padelio laikikliu. Taip pat atsidaro vidurinė dalis ir mes čia galim įsidėti kokį nors, pavyzdžiui, skėti žiauriai ilgai, jeigu netelpa į bagažinę. Turim ISOFIX tvirtinimus vaikiškai kėdų su dangteliais, kuriuos tikrai, tikrai pamesit. Nu, o langas atsidaro beveik iki pat apačios, tik tai skleidžia to keistoką garsą. O dabar pamatysit, kaip galėtų transformuotis karoko sėdynės, jeigu jis būtų aukštesnės komplektacijos. Na, dabar bagažinė. Jos talpa 521 litras, panašiai kaip Seat Ateco su 510 litrų. Tiesa, Tiguanas truputėlį laimi su 615 litrų. Pažiūrėkim giliau. Turim porą kabliukų, kurie labai patogiai reguliuojasi priklausomai nuo to, kur jums reikia pasikabinti savo pirkinių krepšelį. Turim vieną, dvi, tris dėtuves mažytės, dvigubą dugną, po kurio yra iš tikrųjų daug vietos. Tada turim atlenkiamą sėdynės ir tą galim padaryti su rankinėlėm esančiom čia. Tiesa, truputėlį gaila, nes dugnas netampa visiškai lygus ir čia nei pasnausti ar stumti kažką būtų sudėtinga. Turim dar ir kablį, kuris atsilenkia mygtuko paspaudimu. Na ir daugiau nieko labai ypatingo. Na, dabar keletas jau išaiškintų šio modelio problemų. Kai kuriuose Karoq modeliuose su mechaninė pavarų dėže yra pasitaikę atveju, kai nuspaudus sankabos paminą išsijungia elektrinis rankinis stabdis. Taip pat tokių automobilių naudotojams yra pasitaikę problemų su centriniu užraktu. Na, o dizeliniuose modeliuose gali užsikimšti kietųjų dalelių filtras. Tačiau tai išties dar labai naujas modelis ir pagrindinės problemos dar tik paaiškės. Nu, o dabar jums parodysiu keletą įdomybių, ką prigalvojo Škoda, kad palengvintų jūsų gyvenimą praktiškais momentais. Jeigu žiemą atėjot prie savo Škodos ir galvojot, o velneva, palikau savo langų gramdiklį namie, tai visgi ne, langų grandiklis slepiasi štai čia. Išsitraukėt, nusigramdot, įsidedat, labai
paprastai ir keliaujat toliau. O jeigu kieme užstatėt kaimyno automobilį, Škodai rasit labai patogią vietą įkišti savo telefono numeriui. Škoda taip pat sugalvojo būdą, kaip saugiai atidaryti vandens butelį vairuojant. Mat, podelio laikiklyje yra pagalvėlės, į kurias įsispaudžia butelis ir tuomet su viena ranka, ne ypatingai paprastai, bet tikrai įmanoma jį atsukti ir aišku pripilstyti visą saloną. O jeigu parvažiavus namo pila lietus ir norit į namus pareiti sausi, Škodai dar rasit ir lietsargį. Nuo prabangesnės komplektacijos Škodose bagažinėje dar rasite ir magnetinį, įsikraunantį savaime žibintuvėlį, kuris jums padės pakeisti, pavyzdžiui, ratą sustojus naktį. Išvažiavusi kelią pradėkim nuo važiuoklės ir komforto, tai automobilis yra truputėlį kietesnis, negu kad tikėjaus, bet nesupraskit manęs neteisingai, jis tikrai nėra kietas. Kelio nelygumai, ypatingai su dabartiniais 17 solių ratlankiais, yra sugeriami pakankamai maloniai, stipraus smūgio kėbulas negauna. Gulinčius policininkus irgi pervažė truputį prisistabdžius pakankamai maloniai, bet jeigu ieško tokio tipo automobilio ir esat stipriai orientuotas į komfortą, tai gali būti, kad Tiguanas būtų truputį geresnis pasirinkimas. Kalbant apie stabilumą, tai situacija labai gera. Šiaip iš tikrųjų už vairo jaučiuosi užtikrintai, posūkiuose kėbulas stipriai nesuvirsta, vairuotojai taip suteikdamas pasitikėjimo ir ko gero pasirinkus tokį modelį su teisingų variklių užmiesčio keliukuose būtų galima įspausti vieną kitą šypseną, if you know what I mean. Pavarų dėžė mūsų bandomame modelyje yra 7 pavarų, automatinė DSG, kaip ir ko gero 90% ekonominės klasės automatinių dėžių starto metu yra nedidelis atsilikimas, bet paskui pavaras dėžė sumėto labai švelniai, labai maloniai, pavarų permetimas nesijaučia ir kas liečia būtent ekonominę klasę ir tokio tipo automobilius, tai šita dėžė man atrodo viena iš geriausių ir maloniausiai veikiančių. Fakto dėlį dar paminėsiu, kad toks modelis gali turėti net 5 skirtingas pavarų dėžės, tai 5 ir 6 pavarų mechaninės, arba 6, 7 arba 8 pavarų automatinės. Tai pasirinkimas iš tikrųjų didelis. Aš ne vieni metai jau važinėjau su 7 pavarų automatinė DSG, su visiškai patenkintas, tai galiu drąsiai ją rekomenduoti. Kalbant apie sandas, tai važiuojam ko gero su pačiu ekonomiškiausiu iš to modelio gamoje 1,6 litro darbinio turi dyzeliu. Toks mažalitražys dyzeliukas 100 km jums apie 6, gal 6,5 litro 100 km Vilniaus mieste, kas yra tiesiog puikus rezultatas ir tą rezultatą sakau, kaip jau prieš tai minėjau, iš savo asmeninės patirties. Jeigu nenorit dyzeliuko, o norit važiuoti su benzinu, bet norit važiuoti pakankamai ekonomiškai, tai išbandykit 1,5 litro darbinio tūrio benziną. Variklis traukos turi, važiuoja pakankamai maloniai, o sąnaudos kaip benzinui nėra jau tokios didelės. Kas liečia matomumą, tai šonuose viskas labai gerai, veidrodžiai dideli, matau daug, sėdžiu aukščiau negu kad lengvajame automobilyje, tai irgi matau truputėlį daugiau. Statramšiai nei priekiniai gale man neatrodo ypatingai stori, plus gale dar turim po papildomą langelį, kuris šiek tiek suteikia papildomą matomumą. Kas man gal truputėlį užkliuvo, tai šitas veidrodėlis vidurinysis yra pakankamai siauras, norėtų, kad jis būtų truputėlį platesnis. Bet tai iš esmės vienintelė vieta, kuri užkliuvo. Na, garso izoliacija tokia, sakykime, vidutinė, kol greitis nėra ypatingai didelis, sakykime, iki 130, 120, 110 km per valandą, garsai už lango stipriai nesigirdi, aišku, padidinus greitį garsų bus daugiau. O važiuojant mažesniu greičiu, pagrindinis dalykas, kas gali trikdyti ramybę salone, tai garsus dizelinio variklio darbas. Tai paklausykit. Paspaudžiu akceleratorių, kol greitis didėja, garsas tikrai girdisi. Atleidžiu, pavaros susimeta į viršų ir vėl garsas salone nutyla. Bet situacija nebloga. Na ir paskutinis klausimas, ar verta pirkti Škodą Karoq? Na, mano galvo, automobilis maloniai važiuoja, yra komfortiškas, praktiškas, dailiai atrodo ir rinkoje turi pakankamai gerą kainą. Tai jeigu klausėt mano nuomonės, važiuokit ir pirkit, nes tikrai verta.
O jeigu norite pasidaryti konkurentus, tai apžvalgas matote ekrane. Aš tuo tarpu atsisveikinu, priminsiu, kad palaikintumėt video, mus pasubscribintumėt ir susimatom kitą savaitę. Iki!